Sveiki, draugai, bičiuliai. O čia pasakysiu, Kaunas merą turi. Iškart galiu pasakyti. Vat, Kaunas merą turi. Eina, Mindaugai, gal pasikalbėsim, papasakosi, kas problema. Va, o čia tai meras. Va čia tai... Punktualu. Labą dieną, gerbiamas merė. Sveikinu. Šauniausias meras, turbūt, gerai, kokį Lietuva gerai. Turi, jo. Moterim geriau komplimentus. Ne, tai kiti pabėgo, o čia va, per Facebooką meras, kai laikrodį stovi prie savivaldybės, o čia miesto šeimininkas. Supratau, žiūrėkit, tokia problema ir situacija. Aš jų nekviečiau. Jie patys atvažiavo. Jie patys, žiūrėkit, tokia problema. Žmogų atėmė vaikus realiai. Kaip padėjo, ką daryt? Tai yra tam vaikų teisės. Tai kad, tai va, vaikų teisės yra atėmė. Tai prie ko čia meras? Nu tai meras miesto bosas, miesto vadas. Aš prie to, kad aš nebejingas tokiem likimam, o dar gavosi atsiuntė man medžiagą, aš jį pasirodo ir pažįstu asmeniškai, dar gavosi ir tai. Tai negi čia dabar su nepažįstamais tas vaikščius. Na, aš vaikštų visus pažįstu, nes mane visi pažįstu. Tai jeigu atimi, reikia perkratyti savo gyvenimo, ką veiki gerai, ką blogai darai ir surasti priežastį. Galim pakalbėti? Vaikų teisėm aš pasitikiu ir tikrai pritariu visiems veiksmam, ką jie daro, išsiaiškis. Galim tiesiog pakalbėti? Aš nelabai turiu su pačiu ką kalbėti, todėl kad ne aš tą procedūrą atlikinėjau, kiekvienas... Tegu valdininkas ar dar kažkas, jis turi atlikti savo procedūras. O dabar pats man irgi pasitikėjimo taip žiūrint, kiek jis nekelia. O kaip čia pagal akistas pasitikėjimas nusistato? Čia pats į savo pasižiūrėk, tada aš senai pažįstu. Tai mes jau senai pažįstame nuo Vieningo Kauno, bet o jūs dabar kom čia? Adresa, tai iš tėvas kaip su. Nu tai va, bet tai kodėl čia jų akis nepastikė? Čia nupiktas vaikus atėmė. Nu, tiek, kiek mes žinom, tai kad atsisakė Lietuvos pilietybės ir dėl to atėmė vaikus. Tai va, aš irgi, mes irgi tiek žinom. Nu, mes tik grinai, kad nu, miesto vadas. Tai merė, jūs dabar ir pasakykit, kokiu adresu žmogų veikti, ką pradėt, ką daryt. O tai miestiečių padėt, galit kažkom? O mes, ne, nu aš nežinau, neteko lankytis. Čia man asmeniškai šitą. Nu, man taip atrodo. Nu, aš tai tiesiog, jo, mes pažįstame, kai neslėpėm. Tai atėjom, kad nukreiptų. Jūs nukreipėt, mes einam toliau. Mes žinom, meras su miestiečiais, mes laimingi. Tai kur eit? Tenai. Žinom, kas ten šalia. Taip, taip, taip. Su jais visais kalbėjęs ir darės, bet jie tiesiog... Supratau. Nu, tai jūs žinot dabar v kurse. Tai va, meras adresą gavai, patenkintas sprendimų mero. Tai kad visi apie vestuvės jūsų šiandien tik tai kalba. Gerai, aišku. Kai sako, nieko nepiešė mane. Tai meras kažkaip viskam turi turėti žodžių. Nu, žodžiu. Gerai. Ką, Mindaugai, ką manai apie Kauno merą, kaip iš šitą... Kažkaip sakė, akis tavo nepatikimus jam. Nepatiko mano... Žvilgsnis nepiktas, nepatiko. Nu, bet išėjo bent išėjo. Net jokio varianto nesuprėsti. Nesiūlė jokio varianto, iš jūs neįdomu. Siūlė eiti tenai, bet tenai manęs kaip žmogaus nepriema, noriu, kad atinsiu kaip asmo. Nu, taip. Nu, aišku, tai žodžiu, šiek tiek nuvylė. Man asmeniškai tai šiek tiek kažkaip norėjus, tikėjus bus kažkaip
draugiškesnis toks priėmimas. Aš tai iš vis nieko nesitikėjau kažko tai, nes nemanau, kad be jo žinios čia kažkas vyksta. Nu, aišku, liūdnos nuotaikos. Nu va, draugai, bičiuliai, matot, o čia ir žmonių susirinko biškė. Aišku, policijos daugiau negu kažkiek kažkas atėjo. Nu, smagu, kad kažkas atėjo. Tai va, tai nežinau, mes kokį pasiūlymų turime. Kokių? Donelaičio? Donelaičio eiti, ne? Kurio čia vietoj tu Donelaičio? Čia, kaip Donelės viešbutį. Net adreso normalaus, nežino, ten Donelaičio 6. Donelaičio 33. Ai, net adreso ne tą pasakė, ne? Sakė. Labą dieną. Labą dieną. Šiandien nemačiau. Taip, malon. Norėčiau truputėlį informuoti apie tvarką. Taip. Organizavimo protesto akcijų. O čia niekas neprotestuoja? Niekas neprotestuoja. Jeigu jūs planuojate rinktis ir raginate žmonės rinktis prie savivaldybės, jo. Tai yra kaip ir pagal susirinkimų įstatymą. Jums reikėjo, kol jūs važiavote nuo šitos vietos, kaip to raginat, pranešti merui arba jo įgaliotam administracijos. Tai pranešiau, nes jau žinojo, išėjo. Laisva forma. Tai čia laisva ir gavos Facebook'o transliacija. Taip, bet jeigu būtumėt adresavęs tiesiog generą ir išsiuntęs elektroninį paštų pas savo transliaciją, arba nuorodą transliaciją būtų susitikti. Tai aš manau, kad be abejonės jis ją pasižiūrėjo, nes jisai išėjo nurodytų laiku. Jis įtikė, jeigu sugalvosite daryti, kad nesvarbu protesto akciją, ar tažiuot prie savivaldybės vienas, ar iki 15 žmonių, tai reikia pranešti. Aš žinau, jo, ten pagal tą. Jeigu norite surinkti daugiau žmonių, tai turite kreiptis savivaldybę. O jeigu neprotestuoju? Tada nėra, nu, tai, žmonių, tai taip yra. Tai matot, kad visi žmonės, mano draugai per Facebooką, visi pro šalį, kas eina, tas užeina, kas pamato transliaciją. Tai viskas, tai čia susirinkimų įstatymas, manau, nepažįsta šiuo atveju. Nu, va ir viskas, tada pažiūrėsim. Meras taip šiek tiek tos šilumos trūko iš mero tokio, bet, nu, sako, kad vaikai užaugė ir man nusispjauti kitų vaikus. Tada gavos taip, nu, kažkaip taip iškomunikavo. Taip ir gavos kažkaip taip labai. Tai aš nežinau, jeigu mes nuspręsim po vaikų teisio dabar eiti, jūs kartu eisit su mumis, ar kaip? Mes kartu turbūt neeisim, bet labai abejo, jūs kada surasit, nes jau darbas baigėsi ir vis. O dauguma, kai dirba, jeigu jis įsivaizduoja, kad dirba nuo pusės 8 ar nuo 7 valandų, tikrai nebe ką rasite, bent išėlačius kažką pamatysite. Nu, supratau kažką, tai žodžiu, nieko nepešim, atėmė vaikus ir tiek žinių. Jūs dar kartą prisistatykite, būkit geras. Antanas Stankevičius. Bendravardis, o Birželio 13 Antoninės toj taigi. Supratau. Gerai, ačiū už informaciją tada jau. Nu va, draugai, matot, priejo, paklausė, paprašė. Susirinkom prie savivaldybės, va, dėl to, kad susirinko va čia keliasdešimt žmonių. Tai va, dėl to taip ir yra. A čia susirinktų kokią porą tūkstančių, man atrodo, čia biškiai kitaip biškiai kalbėtų. Ir meras, man atrodo. Tai matot, aš netapinas, aš iš anksto akcijų neplanuoju, suprantat, ir vieši ryšiai neparuošia pranešimus spaudai ir taip toliau. Kviečiu visus ant kavos pokalbį. Nu jo, kavos arbatos, da pasakysi, kad nemokamai, tai iš visų surinkti. Prie savivaldybės. Bet bent... Tai pasakytų man alaus, tai daugiau susirinkti. Bet meras bent neišsiginė, kad pažįsta. Kaip jau toks kėtimas vajant, tai iškart. Tai nieko nebendrins, čia žiniasklaida apsimeta, kad nieko nemato. Va čia vienas fotografas tik atėjo, pofotkino ir viskas. Čia nieko nebus, čia nieko nerodys ir čia nieko. Nes jie čia, aš jau dabar žinau, kad kadangi aš čia paskelbiau, kad kuriu partiją, tai jie dabar daro viską, kad viešoje erdvėje manęs būtų kuo mažiau. Nu, nes iš karto apie tai kalbėtų ir dėl to visiškas ignoras duotas masinės žiniasklaidos, kad čia nieko, nu nežinau, būčiau gal Matijošaičių dantis išmušęs, tai būtų parašę jau tada. Bet kadangi nieko nepadariau, tik pasisveikinau, tai viskas gerai. Tai čia jau, nu, mes tą žinom. Tai va. Tai va tiek, draugai, bičiuliai, matot, va, šiek tiek norėjusi iš mero, šiek tiek gal iš jį galvoja, kad aš jį čia trolinu kaip tapinas, nežinau, aš tai, mano nebuvo tikslas čia patrolinti merą, bet aš manau, kad, nu, bent galėjo meras pažadėti ką nors, nu, bent galėjo, ne, pažadėti, sakyt, kad, nu, tarnybom sako pasitikė, nu, tai toks, nu, tikėjau šiltesnio priėmimo iš mero, tikrai tikėjau šiltesnio, bet, nu, kad taip.
Tai, nu, kažkada gal susirinksim, kai, kai iš visų vaikų atims, tai tada ir susirinksim. Jo, tada jau visi susirinksim. Tai, tai tie. Gerai, jeigu kas turit kokį advokatą ar dar kažką, duokitas. Nu, nu, o čia rezoliuciją siūlot, kepkitas, darykitas rezoliucijas, ruoškit viską. Nu. Matysim, nu, bet iš to rezoliucijų matot, kad čia nieko nėra. Bet noriu labai pagirti iš tikrųjų Matijošaitį, kad jis bent nepasididžiavo, ne, ne kaip Šimašius pabėgo, va, lygiai 3 valandą išėjo, bent pasikalbėjo. Tai jau biški, biški respektų. Pasakė Mindaugo akis biški, pasitikėjimo nekelia. Norėčiau gauti aparatą, kuris pagal akis pasitikėjimą rodo ir Seimo nariam praeit va, visiems. Su tuo aparatu patestuot. Būtų įdomu. Gerai. Iki, draugai. Tai va, visiems savaitgaliui pamąstymo pavyzdys dar vienas. O čia įdomu kam nors ar neįdomu. Lietuvis toks yra. Jo, kad reikia kažką... Nu, tai čia laikas burtis vienintis, jau čia 10 metų visi kalba, bet, bet va, kiekvieno asmeniškai paliečia, tada jau jo, jau reikėjo tą padaryti. Nu, kažkaip tai. Registruokitės dar į tą partiją, jau ten nedaug liko, ten iki tų 2000. Tai va, tiek žinių. Tai žodžiu, visada pagiriu, ką, už ką, kai yra už ką ir, ir pabaru, kai pasakau savo nuomenę. Tikrai, Matijošaitis, va, kad išėjo, pagal, pamatė, sužinojo, sureagavo. Tai tikrai malonu. Nu, o biškiai, kad trūko, trūko šiek tiek dėmesio paprastam miestiečiui. Čia, čia tik mano nuomenė. Gal jūs kitaip galvojat, parašykit. Parašykit tą. Ir aš tikrai neprisidedu prie Tapino akcijos sėsti Kauno merą. Aš palaikiau merą, iš esmės pažįstu daug labai metų nuo Vieningo Kauno pradžios ir, ir aš manau, kad Kaune jisai geresnio mero Kaunas kol kas neturėjo ir, ir nežinau, ar kada turės. Tai va, viskas visiems iki. Ačiū visiems, kad atėjot. Nu, kai sako, dar kai iš kai ko atims vaikus, susirinks daugiau ir viskas. Tai va. Gerai, baigiam transliaciją iki...